Kadangi dar matau, kad žmonės eina link šito pastato, jums leidus aš porą žodžių pasakysiu dėl tos komisijos Seime. Nes matau, kad žmonės yra sąmoningai klaidinami. O po to jau pasakęs keletą sakinių, tada perduosiu žodį Evaldui. Ir dėl šitų seniūnaičių tada pradėsim konkrečiai. Tai noriu pasakyti, kad Seimo komisijų išvados iš tikrųjų jos nėra privalomos. Nebent Seimas jas patvirtina kokią nors ypatingesnę formą. Bet tos Seimo komisijos išvados yra svarbios ta prasme, kad turbūt pirmą kartą Lietuvoje po kovo 11 yra atskleistas mechanizmas, kodėl tos bėdos Lietuvoje tokios. Kaip žmonės patekė į valdžią, naudoja tą valdžią ne visuomenės reikmėmo savo asmeniniam interesam. Kaip jie pasistato nuo jų priklausomus asmenys, kurie neturi normalių dalykinių sugebėjimų, o yra pastatomi būtent silpni tam, kad jos galėtų už jų esantis politikai arba verslo veikėjai manipuliuoti. Tai mano versija, koks mano įspūdis, ir tai yra ne tik mano, dalies komisijos narių įspūdis, kad finansinių nusikaltimų tyrimo tarnybos vadovai pirmą kartą gavo iš politikų aiškių valią patikrinti stambius nusikaltimus, stambius biudžeto vagis. Ir jie tai ir padarė. Ir tai yra pirmą kartą nuo kovo 11. Ir kai tik jie užkabino pernelyg daug, pernelyg galingų šešėlinių veikėjų, pavyzdžiui, Galiūnų turgaus visą imperiją, kur yra mokesčių nemokėjimas, jų klestėjimo pagrindas ir mūsų visuomenės pietų pagrindas. Visos valstybės aplink mus turi pinigų švietimui, kultūrai, mokslui, gydymui, o mes nesurenkam tų pinigų. Tie pinigai visi prasisuka Galiūnuose, kontrabanda, cigaretės ir visa kita. Ir aš spėjau, kad būtent Galiūnų užkabinimas sukėlė normalią lietuviškai įprastą reakciją. Žmonės, kurie gauna milijardus litų iš tos veiklos, nuėjo pas pažįstamus advokatus, tie susisiekė su pažįstamais teisininkais, kurie turi ryšių prezidentūros patarėjų saugume ir prokuratūroje, ir per silpną prokurorą pradėjo sukti šitą intrigą. Viskas labai lietuviška. Kai mes patiriam kokių bėdų, mes einam pas pažįstamus ir klausim, ar neturi teisininkų, ar politikų tarpę pažįstamą. Ir šitas didžiulis kamuolys, kurį mes matome Lietuvoje, ne, jis kiekvienu atveju vyksta pagal panašią schemą. Ir Seimas visą laiką apsimesdavo, kad to nežino, nenori, nemato ir nedrįsta pasakyti. Tai mes, mūsų šitą komisiją, lygiai to kernagio vadovaujama, sulaužė šitą tradiciją ir papasakojo visai Lietuvai, kas iš tikrųjų Lietuvai darosi, kaip jinai iš tikrųjų yra valdo. Aš nesutinku su komisijos nuomonė, kad pagrindinės čia griūties šitos kaltininkas yra prezidentė. Kiekvienas žmogus esantis valdžioje turi ribotą laiką priimti sprendimą. Ir ribotą ratą žmonių, kurie padeda priimti sprendimą. Ir jeigu aplink prezidentė esantis patarėjai teikia vieną informaciją tik tai tokią, kad kitos nuomonės ir nesusiformuoja, kiekvienas iš šių sėdinčių jūs taip pat papultumėte į tam tikrus postus. Ir aš manau, kad šiuo atveju prezidentė taip pat yra įkaitas tos situacijos. Ir jai taip pat reikia padėti. O padėti galima tik vienu būdu. Atskleisti visuomeniai, kaip šitie vagys ir žulikai sprendžia mūsų reikalus prieš mūsų valią. Nes jūs išsirenkat Seimo narius, kad Seimo nariai arba apsimeta, kad nemato, arba patys dalyvauja. Taigi, ne veltui aš lyginu tai su labai svarbia data kovo 11. Aš manau, kad tai, kad komisijai vadovavo menininkas, kompozitorius, muzikantas, baigęs inžinerinį institutą Ligitas Kernagis, buvo pati didžiausia visų šitų šešėlinių veikėjų klaida. Nes visi kiti komitetai Seime yra užimti, užitakoti, įtraukti, įgazdinti, paskandinti, įklampinti arba yra bendrininkai. O šita komisija buvo šone. Ir jinai susiformavo savanorinių pagrindų. Šie žmonės Seimo nariai suėjo patys.
tam tikra prasme, kaip jūs esat nevyriausybininkai, jūs patys savanoriškai vaikšto į visuomenę reikalingus renginius, taip ten atėjo Seimo nariai, ne pagal partijos siuntimą, o pagal savo sąžinės balsą. Todėl tokios ir išvados. Ir dėl ko dabar baisiausiai urzgė visa ta, kaip pavadino buvęs generalinio prokuroro pavaduotojas Neviera, teisininkų bendruomenė, kodėl taip urzgė ir aiškina, kad išvados neteisėtos, mes neturėjom teisės, mes esam blogi, naujokai ir taip toliau, taip toliau. Mūsų misija buvo išviešinti. Ir mes dabar ruošiamės išviešinti ir protokolus, kuriuose visi tie iki to laikyti garbingais valstybės veikėjai žmonės meluoja nevaldomuodami ir kadangi negalėjo patikėti, kad mes jūs visus iškviesim, vienas sako vieną, kitas už valandos priešingai ir šie visuomenė sako trečią dalyką. Norime, kaip Amerikos filmuose, paskelbti protokolus, kuriuose jie patys juodų flamasterį užbrauks tai, ko jie nenori, tai, kad jie nežinotų. Bet jūs matysite, ką kiekvienas iš jų melavo. Jūs matysite, jeigu jie norės nuslėpti, kad jie visą puslapį užtušavo juodai. Tiesa, generalinė prokuratūra, supratęs visas tas jų cechas, kuris pasiuto nuo šitų mūsų veiksmų, supratęs, kad čia jiems iš vis bus jų nuvainikavimas, jie dabar grėbėsi tokio įprasto jau Lietuvos žingsnio, kaip paslėpti tiesą, jeigu nešlindai paviršių. Reikia pradėti ikiteisminį tyrimą ir vykdyti tol, kol žmonės užmirš. Tai dabar generalinė prokuratūra skubiai pradėjo ikiteisminį tyrimą ir pareikalavo visos mūsų medžiagos, kad prijungtų į tą bylą, paskelbsi ikiteisminio tyrimo medžiaga ir negalima bus jos paskelbti. Pavyzdžiui, Kernagiui ir man ruošiamasi daryti apkaltą už tai, kad mes per daug žmonėm pasakojame. Tai dabar žmonės gerėjai prašymas būtų toks, kodėl aš jums čia tos dalykus pasakoju. Nevyriausybinės organizacijos visoje Lietuvoje pradeda telktis. Kovo 17 ruošiamas grandiozinis mitingas prie Seimo. Irgi turbūt pirmą kartą po 91 metų sausio įvykio. Ne prieš ką nors, ne prieš vyriausybę, ne prieš Seimą, ne prieš asmenis ar partijas, o už tų Seimo komisijos narių, už Ligito Kernagio vadovavimo Seimo komisijos narių, tas išvadas. O beje, tas išvadas pasirašė realiai beveik visų partijų frakcijų atstovai. Nors prie manęs, nesakysiu, kokių partijų vadovai skambino patys aukščiausi, pavyzdžiui, ordiną reikia duoti Sauliui Gucevičiui, darbo partijos narį, kuriam skambino pats jo viršininkas ir liepė tuoj pat išeiti iš komisijos tam, kad sugriautų kvorumą. O jis pasakė, tegul metą neįsiu, nes aš matau, kad čia yra teisybė ir kad jei mes tą teisybę paskelbsime, tai va, tai praktiškai toj komisijai pirmą kartą griuvo partiniai barjerai ir žmonės suprasdami kiekvieną savo reikšmę, dantys sukandę sėdėjo, nežiūrint į nieką. Tai tas irgi yra pirmą kartą Lietuvoje. Tai baigsiu savo kalbą tuo, kad prašysiu jūsų visų kovo 17 dieną atvažiuoti prie Seimo, paremti Ligito Kernagio aštuntuką ir jo išvadas. O tai, ką dabar darysim toliau, iš esmės yra tas pats. Kas yra seniūnaičiai? Tai yra savanoriai, kuriems nieko už tai nemoka. Tai yra savanoriai, kurie ne Lietuvos mastu, o Klaipėdos mastu, savo rajono mastu, savo gyvenamos vietos mastu, norės padaryti, kad būtų daugiau šviesos, daugiau tvarkos, daugiau teisingumo. Tai aš perdodu žodį Seimo nariui Evaldui Jurkevičiui. Su gražiai nauja tradicija prie pamūdė, kur vyksta Klaipėdos mieste. Visus sveikinu su atėjusiu pavasariu. Na, o jeigu pradėti nuo mūsų susitikimo, kur mes išplatinom kvietimus į daugelį rajonų, į visą Klaipėdą, kad nebūtų suprasta, kad tai šališka, kad tai kažkas tai nori, ar politinėje, ar kažkas tai po savo sparnų pagloboti seniūnaičius, tai tikrai tuom netikėkit. Tai yra vieša diskusija ir tiesiog norėtume painformuoti, kadangi Seimo nariai ne tik
ne tik įstatymus leidžia, bet tiesiogiai bendrauja su žmonėm, tai mūsų pareiga informuoti. O jei ateityje reikės keisti įstatymus, kas liečia seniūnaičius, ar seniūnus, ar seniūnaitijas, tai Seimas atviras visiems pasiūlymam ir žiūrėsim, kuom galim padėti žmonėm. Na, tai turbūt pradėčiau nuo 2008 metų, kada buvo kreiptasi į vyriausybės atstovę tuo metu ponę Vintilaitę dėl seniūnaičių instituto. Na, buvusi valdžia nelabai draugiškai priėmė šitą tokį raginimą ir kvietimą, taigi buvo kreiptas į teismą vyriausią administracinį, būtent dėl seniūnaičių sudarimo ir seniūnaičių rinkimų. Buvo, aišku, apeliacijų, pirma buvo teismo priimta teisybė, kad reikia organizuoti seniūnaičių rinkimus, buvo apskųsta tuo metu administracijos direktorius, tačiau antras apeliacinis vyriausio administracinio teismo priimtas sprendimas įpareigojantis, tai yra praeitų metų 10 mėnesio įpareigoja miesto savivaldybę sudaryti seniūnaitijas ir suorganizuoti seniūnaičių rinkimus. Ta padarė administracijos direktorė ir jau nuo kovo pirmos žmonės, kurie mano, kurie gali, kurie nori būti seniūnaičiais, jau gali teikti į miesto savivaldybę 114 kabinetą, tiesiog ten asmens tapatybė ir prašymą, kad leistų dalyvauti seniūnaičių rinkimuose. Vienas iš tokių dalykų, kad Klaipėdoje yra 54 seniūnaitijos. Jeigu paprasčiau, tai kiekviena ta rinkiminė apylinkė, kur mes einam atiduoti balsus ar per savivaldos rinkimus, ar per Seimo, tai yra ta pati seniūnaitija. Posėdžio pabaigoje, jeigu turėsit pageidavimo, kas išsamiau susipažinti, tai yra, pavyzdžiui, palei gyvenamą vietovę, tai mes čia turime visą sąrašą, kuriai apylinkiai būtent kokie adresai priskirti. Ir kur reikės su parašų rinkimo biuleteniais eiti gauti pritarimo balsus iš gyventojų, būtent tos apylinkės, tos seniūnaitijos. Kaip, čia pas mus yra ir savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotoja, ponė Velikienė, jinai komisijos pirmininkė, labai džiugu, kad jinai kartu su mumis, kad žiūri, kad stebi ir galbūt mes turėsime, ar jūs turėsite klausimų ir gerbiamai pirmininkai, kadangi po visų prašymų priėmimo iki kovo 22 berods, 21 dienos komisija susirinks ir apsvarstys, nes yra ten tokie, kaip ir vadinami niuansai, kad gali teikti visuomeninės organizacijos, reiškia pavieniai asmenys tuos kandidatus, tačiau yra ir tokie, tiesiog taisyklės, kad tos visuomeninės organizacijos turi būti veikiančios ir registruotos toj seniūnaitijai, iš kurios žmonių teikiamas tas kandidatas ir pridedamas protokolas. Tai šitoj vietoj galbūt, jeigu bus klausimų, Alina Velikienė papasako smulkiau. Na, o paprastai tai, kadangi aš pats susidūręs dar iki Seimo nariu, išrenkant bendruomenės atstovų, pirmą bendruomenę Klaipėdoje esu sukūręs, šiemet bus dešimtmetis švenčiamas bendruomeniai, tai tada kaip ir buvo įtvirtinta įstatyme bendruomenių atstovai. Bendruomenių atstovai, irgi veikiantis tam tikroje miesto dalyje, atstovaujantis interesus. Tačiau kuom skiriasi seniūnaitis nuo bendruomenės atstovų? Bendruomenės atstovo tokios pareigos jos truputį siauresnės, kadangi žiūrima ta bendruomenė, dėl ko susikūrė, kokia jos veikla. Na ir jinai ten tiesiog, matau, visuomenininkė, kur gali būti parko bendruomenės pirmininkė ir atstovauja būtent tuos interesus. Seniūnaitis atstovauja viešą interesą. Tai yra būtent tos seniūnaitijos visų gyventojų interesus, pradedant aplinką, baigiant tiesiog glaudžių bendravimų su bendrijų pirmininkais, taipogi renginiai, taipogi pavesta seniūnaičiam palei įstatymą, jeigu reikia organizuoti apklausas. Na ir tiesiog toks principas,
kad gyventojai tvarko savivaldybės viešuosius reikalus. Tai yra, kad valdžia būtų maksimaliai pritraukta prie pačių gyventojų. Tai yra seniūnaitis tas žmogus, kuris eina savo pareigas visuomeniniais pagrindais 2 metų tai vadinamai kadencijai. Už 2 metų reiškia perinkamas arba tas pats, arba kitas, na aišku, jeigu mirties atveju, tai vėlgi pakartotinai organizuojami tie rinkimai toj seniūnaityje. Sekantis dalykas, aišku, dabar toks niuansas, kad mes Klaipėdoje neturime seniūnijų. Na, buvo daug irgi mano tokių žingsnių kaip Seimo nario ir vėlgi atsidūrė tas reikalavimas, prašymas dėl seniūnijų teisme. Jis yra apskūstas ir dabar tas sprendimas vyriausiam administraciniam teisme Vilniuje dar iki jo svarstymo nedaėjo. Tačiau šitoj vietoj, kodėl aš sakau, kad na, truputį mes kitokie negu kiti miestai. Nes šiaip tai paėmus, kad tokius rinkimus turėtų organizuoti seniūnas. Aišku, dabar palei įsakymą organizuoja savivaldybės direktorius, bet jeigu būtų seniūnijos, tai atsirastų būtent toks atsprieties taškas, kuris tiem seniūnaičiam palengvėtų šiek tiek kasdieninį darbą. Tai yra, jeigu organizuoti seniūnaičių sueigą, jeigu žiūrėti į tas vadinamas kanceliarinės išlaidas, kurios tikrai bus, nes reikės ir atsispausdinti, reikės ir atsišviesti, na ir reikės, aišku, nusipirkti talonėlį, jeigu važiuoti į savivaldybę ir taip toliau. Tai šitoj vietoj, kaip seniūnas, kaip yra kitose miestuose, tai tam turi tiesiog valdišką algą, gauna iš biudžeto finansavimą ir tai palengvina. Šitoj vietoj Klaipėda išskirtinė. Mes pradedam, na, truputį atvirkščiai nuo seniūnaičių. Tai dviguba atsakomybė ir dviguba pareiga seniūnaičiam tie, kurie dirbs visuomeniniais pagrindais. Dar toks dalykas, kad, na, jeigu seniūnijoje gyvena mažiau negu 500 žmonių, tai tada galima daryti tuos rinkimus būtent toj vietoj ir vėlgi tas pats seniūnas. Jeigu daugiau nei 500, kas Klaipėdoje aktualu, visur daugiau, nes čia daugiau kaimo vietovėse, tai tokių, ką aš ir minėjau, apklausos būdu. Viskas priklausys nuo geronoriškumo ir na, nuo jūsų, kas ryšis tam darbui, užsispyrimo ir noro. Nes dažnai mes, na, dažnai viens į kitą žiūrime, o susižiūrėdami viską paskui perteikiam į Vilnių žvilgsnį ir galiausiai tiek Seimo nariai tampa tie kraštutiniai, tiek visi tarybos nariai miesto, kur dažnai mes kaltinam, nors patys dabar paleišytą rinkimų tvarką turim visas galimybės būtent tie aktyvūs žmonės, kurie turi noro ir laiko tiesiog dirbti bendram miesto labui. Tai aš turbūt tik tiek trumpai ir norėčiau, kad mūsų šitas susitikimas pereitų gal į klausimus atsakymus arba bendrą pokalbį, kuom žmonės abejoja, ko žmonės norėtų, ar aplamai, kokių minčių yra būtent dėl seniūnaičių pačių darbo, dėl, ką aš minėjau, jų pareigų. Galbūt turime klausimų administracijos direktoriaus pavaduotojai, kadangi jinai komisijos pirmininkė. Na ir tiesiog padiskutuokime gyvai, ne taip, kad čia mes su Nagliu kalbėtume. Naglis dabar, prašom. Aš noriu paprašyti, kad čia yra suolas priekyje. Ateikit, atsisėskit. Negi stovėsit. Nu, prašom, tarybos narys va yra, matom, galima į priekį, galbūt. Ir ne vienas miesto tarybos narys, taip kad nu, bendras tikslas, ta Klaipėda didžioji, ar kaip buvo kažkada minėta. Prašom, dažniau, drąsiau. Žiūrėkite, tai aš norėjau savo agitaciją irgi šiek tiek pridėti savo argumentu. Salėje matau
pusę pažįstamų veidų, gerai pažįstamų, realiai jūs ir buvot visą turbūt laiką Simeonaičiais. Jūs nedavėt ramybės politikam, valdžiai, pačiais įvairiausiais gyvenimo klausimais, galbūt ne visada susijusiai su jūsų gyvenimo vietove. Bet aš galvoju, kad juk iš tikrųjų anksčiau ar vėliau vis tiek mes turim tapti europinę šalį. Europiniai šalys ir valdybė pati didžiausia yra 9000 žmonių su retom išimtim kai kuriuose valstybėse. Lietuva šią atžvilgiu visiškai iškrenta iš europinio konteksto. Nes savivaldos principas yra toks, kad tu pažįstama išrenki į valdžią. Kaimyną, namo gyventoje, kvartalo gyventoje. Tai, pavyzdžiui, Varšuvoje visas miestas yra suskirstytas į daugybę savivaldybių. Žmonės renka tarybos narius, išrenka savo kaimynus aktyvesnius. Ir tos mažos tarybos, tose miesto teritorijose, vykdo panašias funkcijas, kaip Vilniuje vykdo seniūnijos. Švara, šviesoforai, perėjos, apšvietimas, chuliganizmas, pavogti dangčiai, užsikimšusios kanalizacijos, duobės kiemuose, nenupjautos šakos, arba atvirkščiai, kažkas nori medį nupjauti, jis nori jį apginti. Švara, tvarka, aš pasistatyti automobilį, neleisti statyti ant žalios vėjos, kad vaikai žaistų krepšinį ne ten, kur žmonės miega, kad nebumsėtų kamuolys, kad vaikai turėtų kur žaisti, kad būtų dviračių takai, kad būtų tvenkinys aptvertas, maži vaikai neįkristų, kad būtų parkas ramus, ne? Kad būtų parkas aptvertas arba neaptvertas, kad būtų pakankamai policijos patrulių, arba atvirkščiai, kad tenais dieną nevaikščiotų policininkai paparkę. Iškiek visos tos klausimus sprendžia Varšuvoj savivaldybės. Jos turi savo biudžetus, nedidelius, ne? Vilniui panašius dalykus norėjo, kad spręstų seniūnijos. Ne visai pavyko, nes Lietuvos tas modelis yra labai nelankstus. Milžiniškos savivaldybės. Negali išrinkti pažįstamo. Reiškia, Klaipėdos masteliu, jeigu Lenkiją sulygintumėm, Varšuvą sulygintumėm su Lenkija, tai sakykim taip, tai kokia čia miesto dalis turėtų savo merą, dabar galvoju, tai mieste būtų turbūt 10 merų. 10-15 merų, jeigu mes būtumėm kaip Varšuvoje. Mes turėtumėm tokius va, savo tarybos narius, pas kurį gali vakare užėti į svečius ir sakyti, klausyk, nu, tai sutvarkykit jūs tą sankryžą, jinai neapšviesta, vaikai eina į mokyklą, arba ten pastatykit šviesoforą. Ir jūs neišgirsit atsakymo, kad neturim pinigų. Tvarkoj, surenka tarybą, jūs ten ateinat, tai yra viešas tas posėdis, žmonės svarsto. Ane? Turim 500 tūkstančių. Ane? Šviesoforams ir perėjoms. Kur mes juos panaudosim? Ir jūs dalyvavot aktyviai toj diskusijai. Seniūnaičiai, seniūnai, merai. Pas mus viskas yra kitaip. Pas mus tik 31 tarybos narys ant 200 tūkstančių rinkėjų. Pas mus yra kitaip. Ir šiandien mes to nepakeisim. Ir Seime visi mėginimai iki tol pakeisti šitą tvarką yra nesėkmingi. Kaip ir tiesioginiai merų rinkimai. Nesėkmingi. Vadinasi, šią dieną mes turim tokią situaciją, kad jeigu mes norim, kad mūsų aplinka būtų graži, mes turime dirbti su tais instrumentais, kuriuos mes turim. Ir štai po ilgiausių kančių pavyko per teismus padaryti, kad atsirastų seniūnaičiai. Tai aš jūs žiūrėdamas galvoju, kad jūs tikrai iš čia kiekvienas galit būti seniūnaičiu. Ir aš agituoju jūs būti seniūnaičiais. Jūs ir taip aukojat savo laiką visuomenės labui. Gal sutiktumėte aukoti savo bendruomenės, savo kvartalo labui. Apygardų, apylinkių ribos nesutampa su kažkokiam suvokiamam tom gyvenamo kvartalo ribom. Bet šiandien turim tą situaciją, kokią turim, siūlau vis tiek naudotis. Ir agituoju, prašau, siūlau tai daryti. Jeigu tokių žmonių, kurie apsisprendė būti seniūnaičiais, arba negali būti jais dėl kokių nors priežasčių, bet norėtų būti tų būsimų seniūnaičių rinkimų štabo nariais, kurie vaikščiotų rinktų parašus, nes reikės, norint tapti seniūnaičiu, reikės surinkti parašų daugiau negu kitas, kuris galbūt irgi nori būti seniūnaičiu. Tai jo tokius žmonės aš prašyčiau po to, kai čia mes visus tos renginį
renginys baigsis, kai mes atsakysim jūsų visų klausimus, išklausysim jūsų pasisakymus, aš siūlyčiau pasilikti, pasikalbėti jau siauresniam rate. Dabar matau, norinti paklausti. Vienas klausimas. Kuo Seniūnaitis kiek turės daugiau teisų, laisvų negu paprastas pilietis, gyvenantis šitame mieste? Na, jisai laisvių neturės daugiau ir teisių, tačiau turės pareigas. Tos pareigos įtvirtintos vietos savivaldos įstatyme ir paleitas pareigas, na, jisai tiesiog turbūt gaus jisai valdybės netgi pažymėjimą, tuo pagrindu jisai jau veiks kaip įstatymo, ne kaip jūs kaip pilietis, ginantis savo teises. O jisai jau gins viešą interesą, tai yra tos seniūnaitijos visus na, O tai paprastas pilietis negali ginti viešų interesą? Gali. Tai... Aš techniškai įsivaizduoju, kad mes dabar visi kartu dalyvaujam kūrybiniam procese. Visi kartu turi minį politikai, aktyvistai, Nes... visuomenė, savivaldybės tarybos nariai, administracijos darbuotojai. Pavyzdžiui, man kokia yra mintis kilusi, nežinau, jinai bus reali, bus galima įgyvendinti. Pavyzdžiui, Šakalienė, ne? Žmogus galintis priimti tam tikrus operatyvinius sprendimus, pavyzdžiui, ne? Sukeisti šito kiemo asfaltavimą su kitu kiemu. Kažkokia nustatyta tvarka, kažkas savivaldybėj tokius sprendimus priima. Ne? Arba jums matot, kad kaimynas nori nupjauti medį. Ne? Arba atvirkščiai, jūs, kai jūsų namas nori medį vieną nupjauti, tris pasodinti. Ne? Dabar tam, kad jūs tą prieitumėt prie konkretaus savivaldybės darbuotojo, ne? Jūs iš tikrųjų esat pakankamai sudėtingai padėti. Aš įsivaizduoju, kad pavyzdžiui, aplinkos skyriaus darbuotojas atsakingas už medžių genėjimą, nupjovimą arba apgynimą medžio nuo jo sunaikinimo, ne? Įsiveda telefonę valdiškam 67 numerius, 54 numerius. Jam skambina, jis mato, o, Seniūnaitis iš ten, jis dabar kalbėti negali, bet jis jam perskambins. Ir Seniūnaitis sako, man reikia su jumis pakalbėti tokiu tai klausimu. Čia mano tokia žalia mintis, ne? Reiškia, kažkoks kiekis savivaldybės tarnautojų įsiveda Seniūnaičių numerius. Ir jau atsiranda greitesnis sprendimų priėmimas, negu kad kiekvienas iš čia sėdintis paprastas žmogus, ne, paprastu telefonu prisiskambint konkrečiam savivaldybės tarnautojui. Aš įsivaizduoju, kad jeigu aš būčiau aplinkos skyriaus darbuotojas, atsakingas už medžius, ne, aš labai gerai įsivaizduoju, kaip aš dirbčiau su tais seniūnaičiais. O tai mums tarpininkas reikalingas, gal nėra tiek tos srauto skambučių, gal užtenka ir tiesioginio ryšio tarp gyventojų ir tarnybų, kurios atsakingos už tą darbą. Nu, ar užtenka, ar neužtenka karštam telefone Klaipėdos, aš matau, kad neužtenka. Kad žmonės, kad iš tikrųjų yra sudėtinga, dėl ko aš kalbu apie Varšuvą, apie tas savivaldas, mažas savivaldas. Ne, kuo mažesnis gyventojų skaičius turi savo atstovus, tuo paprašiau patekti ir kuo greičiau priimti sprendimą. Vilnius skundžiasi, kad pernik kremėziškas mechanizmas. Ne? Šiandien, kaip minėjau, mes to dalyko nepataisysim. Ne? Seniūnai Klaipėdoje neatsiras. Mes turim dirbti su to, ką turim. Turim savivaldybę Liepo 11, turėsim seniūnaičius. Kaip seniūnaitį greičiau suvesti su savivaldybės administracijos atstovu, kad jis išspręstų to kvartalo ar gyvenamo svietovės problemas, aš įsivaizduoju, čia yra kūrybinis procesas klaidų mėginimo ir praktikos būdu. Na tai jeigu papildo dar Naglį, seniūnaičiai turės įsirinkti 10 atstovų į seniūnaičių sueigą. Nu tai aš skaitau įstatymą, pana Alina, matau kaip čia parašyta. Tai tokia teisė yra sueiga seniūnaičių. Ir toj sueigui bus patvirtinti nuostatai ir teikiami miesto tarybai tvirtinti. Tai jeigu jūs sakot, kad ne taip, tai vietos savivaldos 35 straipsnis seniūnaičių sueiga. Tik aišku, iš to konteksto iškrenta seniūnas. Ir patalpos tam skiriamos seniūnaičių sueigai, tai gal jūs gal kaip pirmininkė, gal kitus nuostatus priėmės, tai va, kaip tik gerai papasakokit. Labą dieną, atstovauju Klaipėdos miesto savivaldybės administraciją ir esu seniūnaičių rinkimo komisijos pirmininkė. Labai džiaugiuosi iš tikrųjų ir sveikinu du Seimo narius, kurie jūs ėmėtės iniciatyvos
už biudžeto lėšas sukviesti gyventojus, to, ko aš neturėjau. Ir vienintelės bendravimas, tai yra komunikacija su gyventojais, dėja yra tik tai per spaudą. Šiandieną, matydama tokį gausų būrį, norėčiau galbūt, kad mes suakcentuotumėm ir sudėtumėm pačius svarbiausius momentus, kas yra seniūnaitis, kokias funkcijas jis pagal savivaldos įstatymą atlieka ir kaip jisai dirbs su administracija arba pirmiausia, kaip jisai dirbs su žmonėmis. Seniūnaičiai tai yra renkami žmonės. Jūs patys kelkite savo kandidatūras į seniūnaičius, jums tai reikia užpildyti prašymą, norint būti konkrečioje seniūnaitijoje. Seniūnaičių, jūs neprivalote gyventi toje seniūnaitijoje. Pagal Lietuvos Respublikos vietos savivaldos įstatymą jūs turite būti tik Lietuvos Respublikos piliečiai. Tačiau, kadangi mes seniūnaičiams rinkimams turėjome apskritą nulį ir tikrai mes neišleidom nei vieno lito, rinkimų tvarką nustatėme tokią, kad 23 savaitės leisime gyventojams kelti savo kandidatūrą. Komisija, gavusi visus šituos prašymus, peržiūrės ir mūsų nuomonė, kad seniūnaičiais negalėtų būti jau išrinkti tarybos nariai ir išrinkti Seimo nariai, nes jie jau ir taip yra gavę visuomenės mandatą pasitikėjimo atstovauti jų miesto arba apskritai interesus Lietuvoje Seime. Toliau, 22 dieną kovo mes interneto svetainėje, taip pat savivaldybėje, bus pateikti lapai gyventojų apklausos. Jūs arba jūsų padėjėjai galės pereiti per savo tos seniūnaitijos gyventojų butus, namus, kurie tose apklausos lapuose bus nurodyti konkrečiai ir paklausti gyventojų, ar jūs sutinkate, kad aš būčiau seniūnaitis ir atstovaučiau jūsų gyvenamosios vietovės interesus. Kaip aš turiu atstovauti? Seniūnaitis, kaip jūs minėjote, gerbiamas Naglė, ar tai turėtų kanceliarinių išlaidų ar ne? Tikrai jokių kanceliarinių išlaidų nėra numatyta. Jisai tai turi daryti tik tai savo iniciatyvą. Ir kokios pagrindinės funkcijos? Tai yra pirmiausia, vienyti savo seniūnaitijos gyventojus, skatinti juos vykdyti kultūrinę, sportinę veiklą, taip pat bendrauti, atstovauti administracijoje su tarybos nariais, su administracijos darbuotojais už savo visų gyventojų tos seniūnaitijos interesus, nors lygiai taip pat turi teisę, kaip Gediminas klausė, lygiai taip pat turi teisę ir kiekvienas iš mūsų piliečių ateiti su savo rūpimu klausimu. Šiandieną seniūnaitis iš tikrųjų kažkokių išskirtinių funkcijų neturi, bet tai yra Seimo patvirtinto įstatymo privalomasis reikalavimas. Deja, Klaipėdos mieste seniūnijų nėra ir visas funkcijas atlieka administracija. Tačiau galbūt dar norėčiau informuoti, jeigu galima, gyventojus, kad jums nereikia vaikščioti po kabinetus, klausti, kur man reikia nusipjauti medį, kur aš galiu informuoti, kad yra išvežto šiukšlės ir panašiai. Klaipėdos miesto savivaldybės administracija iš tikrųjų nori aptarnauti gyventojus per vieną langelį. Deja, tas gyventojų vaikščiojimas po kabinetus ir dažnai tam tikrų administracijos darbuotojų vienoks buvimas darbe ar tiesiog posėdžio metu neradimas jo darbo vietoje mus kaip gyventojus erzina. Todėl dar kartą sakau, jūs visus prašymus pildot. Pirmam aukšte tai yra vieno langelio skyriuje ir jau nuo Liepos mėnesio turėtų būti registracijos. Ateinat, paspaudžiat, kokiu norit klausimą, iš karto jau jums bus kaip banke išmuštas talonėlis, kur jūs einate ir panašiai ir taip toliau. Dabar dėl seniūnaičių labai kviečiu iš tikrųjų gyventojus būti aktyviais. Jūs geriausiai žinote savo kiemo problemas, jūs geriausiai žinote savo mikrorajono problemas, galbūt tai yra su sportu susiję, galbūt su atliekomis susiję, galbūt su parkavimo vietomis susiję klausimai, tai yra labai svarbus. Iš tikrųjų, Klaipėdos mieste šiuo metu vyksta planavimas daugiabučių kvartalų, detaliųjų planų rengimas ir mes tikrai kviesime gyventojus ypatingai sprendžiant jiems aktualius klausimus tam tikrose mikrorajonuose. Parkavimas pirmoje vietoje, visi gyventojai šneka, tai yra vaikų žaidimo aikštelis, konteinerių atstumas nuo gyvenamųjų namų ir panašiai. Šunis, šunų vedžiojimo aikštelis, lygiai taip pat. Tai aš nežinau, ar aš galėčiau dar, bet funkcijos galbūt galėčiau užakcentuoti, kokios yra pagrindinės funkcijos. Atstovauti gyventojų interesus, skatinti gyventojus prižiūrėti savo gyvenamąją aplinką,
prireikus dalyvauti, organizuojant gyventojų apklausas ir susitikimus, tai būsit jūs tie pranašai savo mikrorajonų. Toliau, turite teisę gauti visą informaciją, kas susiję su administracijos darbu, su vyriausybės atstovo darbu ir panašiai. Taip pat parengtus dokumentus ir teisės aktus arba projektus, nors jau dabar internetinėje erdvėje tai yra skelbiama. Tai galbūt seniūnaičiai bus tie labiau lengviau prieinantis prie interneto ir gyventojams, kurie galbūt neturi tos prieigos, pateikti tą informaciją ir paaiškinti. Ir paskutinis tai yra teikia informacijos seniūnaitijos gyventojams apie savivaldos institucijų ir savivaldybės administracijos vykdomas funkcijas. Ačiū labai. Klausimėlį, galima? Galima klausimėlį? Tarkim, vienoje apylinkėje būsim užsiregistravę trys. Mes galėsim susipažinti. Sakysim, ką mums trim rinkti parašus, sutarėm, kad iš tų trejų stovė vieną. Porą parašų gavo ir užtenka. Aš pasakysiu atvirai, vienoje seniūnaitijoje gali būti ir penki seniūnaičių kandidatai. Jūs, kiekvienas gyventojas, turim teisę paremti kiekvieną iš jų. Tai nereiškia, kad jūs pabalsavote, pasirašėte už vieną ir taip. Ar jūs trys seniūnaičiai, mes kovo 22 dieną paskelbsim absoliučiai visų kandidatų sąrašą į konkrečią seniūnaitiją. Jeigu jums reikės, mes sukviesime jūs į dar kartą savivaldybės administraciją, kad jūs visi sueitumėt, galų galę susipažintumėt, išsakytumėt problemas ir galbūt nuspręsit vienas kitą paremti. Taip, taip, tą turėjau menį, kad galėtų paremti. Kokia nauda, jeigu daleiskim, aš gyvenu senamiesti, o man į senamiesti išrinksiusi mano ateitį ir gatvės seminaičiai. Tai jūs rinksite, tai jūs nerinkite. Jūs paklauskite, atės pas jūsų namus seminaitis, jūs paklauskite, o kur jūs gyvenate? O jis pasakys, kad gyvena centre. Kaip jūs įvaizduojate, kad jūs rašyta į nuostatuose, kad gali būti ir netų rajono. Tai yra Lietuvos Respublikos pilietis. Tai reiškia, aš dar kartą sakau, tai jūs skatinkite savo kaimynus aktyviuosius, kad jie būtų seniūnaičiais. Tai ar nebus taip, ar aš paklausiu dabar, ar žinot, kad yra Klaipėdoje senamiesti Bulmistra toksai? Pakelti ranką, ar pažįstu? Niekas nepažįsta Bulmistro, o aš pažįstu. Mes jau turim Bulmistrą atsirinkę senamiesti. Jis kalba tą tarimą, kad kaip rinkimai liko. Aš tikrai, kaip reikės, kad atsiniešiu, nes jo tikrai išeisiu kaip paklausiu. Taip, tas senamiesčio burmestras gal kandidatos į senamiesčio seniūnaičius ir viskas bus tvarkoje. Kai jis neturi teikti, tai yra tarybos taryba. Kolegos, aš truputį galima įnešiu aštresnės diskusijos elementą. Mano dabar mintis kilo, aš pasitariau su tarybos nariu Arūnu Barkščiu. Aš galvoju, kad nebus jokios problemos, jeigu aš įsivesiu į savo telefoną. 54 seniūnaičių numerius. Tik tai, aišku, prašysiu tų seniūnaičių, kad jie pirmiausia skambintų tarybos nariam. Arūnas Barkščius tokią idėją irgi, kaip idėja dabar pateikė, kad jų frakcija pasiskirstis po 10 seniūnaičių ir seniūnaičiai galės skambinti tarybos nariam tiesiai. Ir be abejo visi suprantam, kad o, jisai nori pats tą idėją išdėstyti. Aš tiesiog frakcijos vardu pasižadu tai, kad kaip nėra tų seniūnijų, tai mes galime padaryti penkias ir kiekvienas iš mūsų penkių Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų frakcijos tarybos narių miesto taryboje paimti ir padėti. Padėti galbūt ir tą dalim tom kanceliariniam, kai reiks kažką tai atsispausdinti, pasidaryti, kreipti, susiburti. Vis dėlto kiekviena apylinkė, kaip dabar yra priimtas sprendimas daryti seniūnaitijas 54, na, truputį kai kur yra ir smulkoka. Ir galbūt tas kvartalas apima Seimo rinkimo apygardą ar dalį apygardos. Tai aš manau, kad va šitas suburti į tos rajonus, tai tikrai mes visada būsim atviri ir tai jau dabar kviečiu ypatingai jūs ateiti ir padėti sumažinti tą atotrukį tarp miesto savivaldybės ir gyventojų. Tai seniūnaičiai kaip tik būtų
jūs atėję žinotumėt vietinę problemą. Vietinę duobę, ten nupjautą žolę, nenuvalytą sniegą, kur didelė dalim tie darbai yra iš mūsų visų pinigų apmokėti, bet kažkur nesužiūrėta ir kažkokia samdoma firma yra netgi dažnai nepadariusi. Tai va, tai tas arčiausiai žmogaus, tai kad tikrai mes gyventumėm geriau. O tą dalį seminijų, na, ruošimas, jau pradeda ruošti naujas strateginis planas ir vienas iš tokių aspektų yra išnagrinėti ir galbūt įsteigti seminijas. Tai mes esame už tai, kad jos atsirastų Klaipėdos mieste. Aš gal atsakysiu, ponė, jums praeitais metais registruota jau mano pataisa, kad seniūnaičiam būtų apmokama, tai yra kanceliarinės išlaidos transportas. Na, žinot, Seimas turi daug visokių įstatymo pataisų, tai duok dieve, kada jau šiais metais galbūt Seimo nariai pritars. Tada vėlgi atsiras tos išlaidos, kur galės kompensuoti iš biudžeto tiesiog lėšų. Žmonės gerėja. Darbų Lietuvoje yra visiems, turinčiam pareigas ir neturintiem. Kalba eina grynai apie savanorius ir savanorišką darbą. Jeigu kas nors sutinka kandidatuoti seniūnaičius, jisai turi suvokti, kad jis aukos savo laiką, tiek kiek jisai jo pats, jis pasipręs, kiek aukoto savo laiką. Valandą per dieną, dvi, gal žmogus jau nebedirba, nes pensininkas gal visą dieną gali paukoti savo narystę. Tai panašu į gelbėjimo armijos darbą. Tengi yra žmogus, pavyzdžiui, generolė, jų tokios pareigos, jūs ją pažįstat, jinai su uniforma vaikšto po miestą. Jinai renka labdarą ir ją dalina varguoliam, jos ten prausia, valgydina, jinai visą dieną skiria tam. Jinai turi labai daug pagalbininkų, kurie ateina vienas per vieną savaitę. Ateina, pavyzdžiui, išvalys skalbimo mašinos žmogus. Tai daro savanoriškai, vieną kartą per mėnesį išvalo ir vėl išėjo. Seniūnaitį aš įsivaizduoju kaip savanorį, kuris iš tikrųjų dirba ne vieną kartą per mėnesį, o jisai kasdieną turbūt skiria po valandą. Tai čia yra grinai savanoriškas darbas, mes nenorime ir nekandidatuosi tą seniūnaitį. O jeigu seniūnaitis, pavyzdžiui, darbos, dėl darbonos nebegalės dirbti, tai nu, jisai sakys, aš atsistatydinu, reikėt kitą. Ir dar vieną dalyką noriu pasakyti. Jeigu jau čia prasidėjo dovanų dalykos, tai ir aš tada noriu prisidėti. Tai visų pirma, aš atsakysiu Velikienės pastabą. Už šitą salę užmokėjau aš, iš savo asmeninių pinigų. Ne iš jokių vokelių, ne iš jokių kanceliarinių, iš savo asmeninių pinigų. Ne, tai jo nedaug, 40 litų. Už šitą garsą sumokėjo Vardas Jurkevičius, tiksliau sumokės. Taip pat iš savo asmeninių pinigų. Lankstukus, kuriuos jūs gavote, už juos sumokėjo rėmėjai. Tai mes jų nepavogėm, net ir ne valstybės pinigai. Jeigu jau kalbam apie savanorystę ir kviečiam apie savanorystę, tai visi čia sėdintis, aš iš veidų matau, ne? Mes visi atiduodam pinigus ir savo laiką ir čia valdžios pinigų nepaimsim. Bet jeigu jau frakcija sako, kad duos savivaldybės tarybos nariui skiriamų lėšų, dalinsiu su tomis lėšomis su seniūnaičiais, tada aš noriu pasidalinti su jumis man duodamais Seimo nario išlaikymo pinigais, benzinui, kūrai, telefoniniam ryšiui. Aš tada pasižadu bent jau savo apygardai duoti mobilius telefonus proto ribose. Ne? Nu, ten tiek. 800, 1200, 1400 minučių. Tiems seniūnaičiams, kurie bus mano apygardoj. O gal mes pasitarsim su kitais Seimo nariais, ne? Ir duosim tos telefonus visam miestui. Tai čia nebūsų pinigai, čia jau būtų valdiški pinigai. Tai viešai paskeltumų, atskaitomybė būtų. Jeigu žmogus viršys protingą limitą, tai tas seniūnaitis už tą limitą pats ir susimokės tada. Tai va, tai bet kokio, duosiu dar, Evaldui dar sekundę, bet kokio atveju aš galvoju tai, kasgi yra ta savanorystė, ne? Ta pačių karito ar gelbėjimos pavyzdžių. Su jo būdžiu žmonių ir sako, tu darysi tą, tu darysi tą, tu darysi tą,
tu mokėsi už maistą, tu už kūrą, tu už telefoną. Tokia yra savanorystė. Ką mes dabar čia darom? Mes agituojame būti seniūnaičiais savanoriais. Ir darysime bendrą kažkokį susiejimą, bendras koordinacijas. Ne? Bus tie 10 seniūnaičių koordinatorių savivaldybėje, bus ten kažkokie periodiniai pasitarimai. Mes su Evaldu įsipareigojame tos periodinius pasitarimus vaikščioti, klausyti, dalyvauti šitų idėjų vystymę, ne? Ir visi kartu sieksim seniūnijų atsiradimo, renkamų seniūnijų atsiradimo, tiesioginių seniūnų rinkimų ir panašiai ir panašiai. Dodai, Evaldu. Na, tai mano biuras jau dirba, kiek aš padėjau iš to esu, ir tikrai biuras atviras, dirba nuo 10 iki 18 valandos. Tena yra mano padėjėja. Visas visuomenės organizacijas, kurios būna, leidžia naudotis patalpa, tiesiog galima paprašyti rašies dokumentą, jeigu reikia žmogui atspausdina padėjėja, Gambolė Norvilienė. O dar noriu tokį paprastą dalyką. Naglis labai teisingai sako, savanorystė, na, Lietuvoj savanorystė visiema tik 20%, jeigu žiūrėtų Vokietijai, tai ten apie 80%. Ir tai yra pilietinė ta visuomenė, ta pati demokratija. O jeigu žiūrėt Klaipėdos pavyzdį, labai paprastai galiu pasakyti, seniūnijos kaip bebūtų, aš taip neturiu įgaliojimų teismų nurodinėti, bet koks buvo priimtas sprendimas dėl seniūnaičių, tai toks bus ir dėl seniūnaičių pareigojimas įstatymą vykdyti, arba įstatymą reikia keisti. Ir jie atsiras. Ir aš galvoju, kad puikiai galimybė tiem seniūnaičiam, kurie pradės dirbti visuomeniniam pareigom, ateitį matyti save seniūnų arba miesto tarybos narių. Kodėl mes susidarėm, kodėl mes žiūrim tik tai, reiškia, į tuos išrinktus ar naglį. Na, mus galima pakeisti. Ir jų žmonės, kurie aktyvus, konkuruokite, pretenduokite, dirbkite žmonėms, užsibrėžkite tikslus ir tai bus rezultatai. Visiems bus nuo to naudinga. Aš labai paprastai rašau. Todėl kiekvienas įsikelis mes ir norą. Ir visi dirbkime kartu. O gyvenimas parodys, kas vertas gėlių, o kas vertas tiesiog, na, blogų žodžių. Tai tiek. Tai prašom. Tai žiūrėkite, aš įsivaizduoju, kaip tik bus išrinkti seniūnaičiai kartu su savivaldybe ir nuspręsit, kaip tos pinigus ten teisingai paskirsti. Nors juridinis vienetas jungties bus. Aš noriu paklausyti dabar. Dabar, žiūrėkite, renkam seniūnaičius, kokį jie turės galę. Kaip Gediminas sakė, kiekvienas žmogus gali tiek teikti savivaldybei savo prašymus. Tiek jisai gali teikti tūkstančio žmonių norus, ne, jeigu jį įgalioja. Ne. Savivaldybė, kokį norės sprendimą, tokį priims. Yra bendrijos, ne, kuris jungia irgi tūkstančio žmonių, tas pačios namų bendrijos. Jos irgi prašo, kad nupjaukit medį, nupjaukit tvorą, pastatykit tvorą, aikštelę, jūs tą patį pasakot, nėra pinigų. Tai kas, seniūnaitis, ką jis jūs įpareigos kažką padaryti? Jisai kažką tai atsižvelgti į būtent į seniūnaičius sprendimus kažkas, kad jisai yra seniūnaitis, ne pilietis, ne bendrijos pirmininkas, ne kokios nors partijos pirmininkas, seniūnaitis. Kokia jo gali yra? Tarybos nariu paskambinti. Tai ką, jūs irgi galite paskambinti tarybos nariu. Ką reiškia tas seniūnaitis, kokia jo gali? Visos bendrijos, pirmininkai, absoliučiai visi gali. Turi teisę rašyti prašymus ir prašyti. Bet jūs teikiat kai kurie pavyzdžius, nupjaukite ar nuimkite man tvorą, ar dar kolegos, jeigu tai yra mūsų turtas, kurį bendrija...
jie valdo, ar dar kažkas, tai negali jums finansuoti iš biudžeto. Šiandieną aš girdžiu tam tikras dovanas, kol kas norėsiu teisinio vertinimo, pasikalbėsiu su teisininkais, nes tai yra ir mano pinigai, gerbiamas Nagai. Jūs esate Seimo narys, jūs norite dalinti telefonus, bet tai yra ir mano pinigai. Tai šiandieną aš keliu klausimą, kodėl jūs nusprendžiat dalinti kažkokias tai dovanas savo patikėtiniams mano pinigus, tai yra mano rinkėjus. Aš esu mokesčių mokėta, aš lygiai taip pat noriu, kad visi pinigai viešiai būtų sumokėti ir išleisti skaitį. Dabar dėl kitų išlaidų. Dar pabėgau, seniūnaičiai savanoriai tikrai prašo ir agituoja Seimo nariai. Administracija savo veiklą planuoja, rengdama trimečius veiklos planus. Deja atsitinka tai, kada jau mes einame vasario mėnesį į veiklos plano tvirtinimą šių metų, iššoka 3, 5 ar 10 žmonių, kurie sako, jūs šitos problemos neišsprendėt. Jūsų problemos lieka savivaldybė, jūs bus analizuojamos ir sprendžiamos peržiūrėjant biudžetą. Todėl supraskit, tai nėra taip, kad mes gavom atlyginimą ir mes sekantį mėnesį išleidėm. Taip, yra tam tikros veiklos, kurios įtraukiamos problemos, bet seniūnaičiai tai bus tie, kurie problemas pirmieji pamato. Galbūt žmogui yra nejaukų į administraciją, galbūt yra nejaukų ieškoti to tarybos nario, bet kaimynas seniūnaičiai pasakyt, būk geras žmogau, išspręsk tą problemą, nueik, pasakyk. Ir tikrai tokio kontakto, tikimės mes ir tokio rezultato su darbu su seniūnaičiais. Tai ant kiek atsižvelgs savivaldybė į seniūnaičių keliamą problemą? Taip. Ar tik patariamas? Jeigu nelabai keliama į tarybos nario problemą, tą noriu pasakyti. Kiek tarybos narių savivaldybės prašo reikalauja tarybos narys, nes seniūnaitis prašo reikalauja ir administracija neatsižvelgia. Tai kiek galių turės tas pats seniūnaitis, jeigu tarybos narys? Aš supratau, kad šiandieną mane visi pamatome. Ne, aš noriu pasakyti. Nebus. Mes norim paklausti. Aš tiesiog noriu pasakyti labai paprastai. Visos problemos mieste turi būti išspręstos. Aš pasakyti, palaukit. Jeigu Klaipėdos miesto biudžetas 2012 metams yra 20 milijonų mažesnis ir mes atrandam dar tūkstančių problemų ir sakot, išspręskit čia ir dabar. Ir reikia būti ir sveiko proto turėti. Mėly, aš šiandieną esu jau tikriausiai savanoriu. Nesuprantu. Ir jūs dirbdama miestui. Noriu atsakyti į visus klausimus. Bet tai dar nereiškia, kad jūsų problema miesto kontekste, visuomeniniu klausimų kontekste yra pati svarbiausia. Tai bus patariamas. Taip, tai yra patariamas pas. Tai kaip ir visų gyvenimų. O jūs atsižvelgsite. Kaip, bet koks pilietis. Na, mes atsakome. O čia dabar... Dar vieną tarpininką pastatys, čia daro reklamą agitaciją prieš Seimo rinkimus. Šitie du. Kanaluojame. Kolegos, žiūrėkite, nebūkim vienas kito. Ne? Mes dabar konstruojame iš naujo, ant popieriaus lapo viską rašo. Ne? Nėra jokių reglamentų. Kaip susitarsim, taip ir bus. Ne? Žiūrėkite, dabar, pažiūrėkite, Vilkienė labai gerai pasakė. Tarybos narys atstovauja visą miestą. Nu, aš buvau išrinktas tarybos narių. Ką aš žinau, kuriame, reiškia, aš atstovau visą miestą. Seniūnaitis žino, jis atstovauja kvartalą arba 10 kvartalų seniūnaitė, ne? Jis yra to kvartalo, tos seniūnaitės atstovas. Yra žymiai aiškiau. Jeigu jis ateina, sako, mes pasitarėm ir prašome jūs šitą kiemą asfaltuoti rudenį, ne? O dabar iš asfaltuoti va tą kiemą, nes čia tėvai priveža prie vaikų darželio vaikus ir labai tos duobės, reiškia, blogai tiem vaikam ir tiem tėvam. Ne? Ir mes čia toj seniūnaitijoje apsitarėm niekas neputos, kad jūs sukeisit vietomis ir iškumą asfaltavimą. Kam tarybos nariai? Tai seniūnaitis, ne, anksčiau vėliau taps tarybos nariu, ne, išimtų ir išimtų žmonių. Tai grįžtant prie seniūnaičių savo narys. Gal Alina Vilikė nėra teisė. Dėmesio, kolegos. Labai sunku kalbėti, kai toks kaip šurmulis. Gal Arina Belikėnė yra teisė, gal nedėlėtų man Seimo nario kanceliarinių išlaidų skirti tokiam telefonu, ne? Bet gal mes visi sutarsim ir steigsime viešai įstaigą, atidarysim sąskaitą ir, pavyzdžiui, aš paukosiu tai sąskaitai savo asmeninių pinigų, ten 500 litų, telefoniniam ryšiui seniūnaičių naudai. Gal Evaldas paukos, gal čia sėdinčių paukos, ne? Padarysim bendrą tokį visuomeninį judėjimą seniūnaičių pagalbą. Suformuosim fondą, aprūpinsim jos tušinukais, telefonais, ne? Tai yra, tai elgsimės kaip Caritas,
Tik tai karitas turi vieną siaurą sritį, mes turėsim šiek tiek platesnį. Kiek plėstas sritis, mūsų čia visų savivaldybės ir Seimo narių bendro sutarimo dalykas. Ir jeigu šito šiandien susirinkimo neužtenka, mes darysim tų susirinkimų tol, ane, kol tie seminaičiai tiksliau žinos, ką jie daro, žmonės žinos, ko iš jų tikėtis, ane, o savanoriai žinos, kiek čia valandų iš jūsų ryja tą savanorystę. Na tai, papildant Nagį, aš noriu pasakyti labai paprastai. Dažnai mes dabar užduodame klausimą, kas man iš to, kokia atsakomybė ir taip toliau. Nu kiekvienas pradėkime nuo savęs. Nu aš pamenu 10 metų Smeltės kvartalą, jūs turbūt visi žinot, kur Baltijos kolūkis įsikūrė. Buvo šabakštynai, buvo visokie. Ir mes sukūrėm bendruomenę, tiesiog kaimyną su kaimynu, kaimynę su vaiku, visi tvarkėm ir per 10 metų sutvarkėm. Pasistatėm ir stadioną, atsirado rėmėjai, pamatė, kad mes dirbam. Tarp mūsų žmonių yra ir bagotų, kurie gyvena kaiminystėje. Tačiau jisai užsidarė savo būte, nu, praeina tą bendrų kalidorių, įsirakina ir jam viskas gerai, ne? Bet likti jam negerai, kad Mercedes'as stovi pirmam aukšte ir kartais akmuo užkrenta. Ką daryti? Yra seniūnaitė sukviečia kaimynus, padarom saugios kaiminystės mūsų namą. Visi susitarėm. Tada, jeigu tai įgyvendinam, automatiškai tas žmogus, kuris pasiturinti, sakys, kuo aš galiu jums padėti? Ar telefonu, ar kompiuteriu, ar patalpo. Taip atsiranda tas draugiškumas ir viens kitų pasitikėjimas. Ir taip sakyti, kad kas man iš to, pirmoji eilė, kas miestui iš seniūnaičių, o antroji eilė, tada jau žmonės gali sakyti tie seniūnaičiai, kas man nuo to. O apie tai aš jau minėjau. Karjera, noras, tikslas ir viskas tas pasiekiama. Bet tai pasiekiama tik darbu, kiekvieną dieną. Visada suprantu, kad rankos niekados neatsilenks į kitą pusę. Bet tas rankas, na, irgi lankstyk mes įpratę savai. Tai šito vieną tiesiog mes raginam, skatinam ir kad atsivestų tas noras. Nes, nu, tikrai, mes labai įvairiai prisižiūrim per televiziją, per žiniasklaidą, visko ko blogiausia. Atsiverti prasidė nuo blogiausia. Tai tie seminaičiai turi būti geriausiai, kuris mato pulsą, žino savo bendruomenės reikalus, bendrauja su pirmininkais bendryjų, priema sprendimus ir aišku, pas mus yra dar ir miesto taryboj, ta klaipėdiečių tribūna vadinama, ateina žmonės, pasako problemas, bet aš galvoju, kad tom ir skiriasi visuomenininkas ar aktyvus pilietis nuo seniūnaičių. Seniūnaitis turi galiojimą. Seniūnaitė tiesiog įtvirtinta įstatymą, o jei įstatymą įtvirtinta, tai jau ir saugo įstatymą. Ir su juo turės skaitytis kaip palie įstatymą. Aišku, viskas priklauso nuo geranoriškumų. Gerbiamo mero, gerbiamų tarybos narių, bet turi atsirasti ryšį. Aš nenoriu kalbėti apie kitus miestus, kaip yra. Ir seniūnijos yra, ir seniūnaičiai yra, ypač tai kaimo bendruomenėse labai teikia ir viskas tvarkoja. Bet tai mes pirmą žingsnį. Tai yra Klaipėdoj pradžia. To nebūtų. Tai būkim tokie, na tiesiog pažiūrėkim per kitokius akinius. Ne per tokius pykčio, ar kas man iš to, o ką aš galiu per tokius akinius. Ir tą darykim ir stengim. Tai va, nori miesto tarybos narys, kad tas lupė. Netikusi labai puikus susirinkimas, labai galingas. Labai dėkoju Seimo nariams, labai dėkoju Alinai Velykienei. Nežiūrėkime, nepolitizuokime, nepartizuokime, miestui nuo to bus geriau. Aš kviečiu visus, šiandien čia 200 su viršum yra, dar daugiau. Tegu bus 30 iš čia esančių seniūnaičių, tai yra nuostabus pasiekimas šios dienos darbo. Šiandien dalyvauja sąlyje keletas miestos tarybos narių. Aš būsiu laimingas, jeigu Baltijos apygardoje bus man pagelbininkų 5, 6, 10, 15. Aš būsiu laimingas, kad ne tik Seimo narys turės visus telefonus, bet aš visą miesto sąrašą turėsiu telefonų. Ir palaukite žmonių, reguliuosime visus. Tai, kad neklausinėkim tokių pinigų, dar meška nenušauta, jau kailius norim dalyti. Nereikia pinigų. Ir čia dori žmonės visi aš matau. Ir man nėra, čia apie pinigus visų nebuvo kalbų. Gal čia vienas jaunuolis, ką aš čia pasakė. Ačiū tikrai, kad esame visi čia ir išsirinkime šiandien pokrečio tos pareiškimų. Aš kviečiu šiandien Kazimiero švento Kazimiero diena. O šventas Kazimieras blokuoja Lietuvą. Reiškia, jis blokuoja jūs visus ir mane kartu. Lygiai 16 valandų koncertas. Kultūros žmonės jau stebisi. Ne vienas tarybos narys, arba beveik ne vienas Seimo narys. Beveik ne vienas Seimo narys nesilanko koncertuose. 16 valandų rasti laiko ateiti į menų fakultetą. Ten bus pagarbta, ten bus labai puikus koncertas.
gal ir pasveikinsite, gal ir kur, gal ir kiti. Kazimieros. Aš tam sakau, aš esu dalyvis, gavau jau, nu prasiuosiu, Kazimieru Velnių per telefoną, kad ir tai. Paprastai, baikime, rašykime, eikime ir būkime tais garbingais patarėjais, padėjėjais, reikalautojais, seniūnaičiais. Tas tikslas. Nu, pavyzdžiui, viena bendruomenė ten tvarkyti aplinką, kita ten viešą interesą gina dėl parko, trečia dėl kultūros paveldo ir taip toliau. Tada yra daugiabučiai ir yra bendrija. Tai pagalvokite, viena bendrija turi savo ten, kad apšildė tam, kita ten žiūri, kad jos teritorija, kaip tai žiūrima, trečia įvažiavimo kiemo. Ir visi svetimi. Ir visi tokie susipriešinimai. Tai šitoje vietoje tos seniūnaitijos tai nėra labai didelė. Čia tiesiog paklausydžio, kas norėtų susipažinti, tai tiesiog pasižiūrėsim palei gyvenimą vietą, palei kalbės, kiek atveju priskirta, porinis, neporinis. Ir jūs tiesiog jau galėsit pasižiūrėti pavadinimą, nes visos turi pavadinimą. Mes tą padėsim. O šitoje vietoje yra aštuokiau. Tai yra įstatymas. Įstatymą reikia vykti. Tačiau šis įstatymo vykdymas pirmo kartą Klaipėdoj ir dėl to mes visus dalykomės vengimis. Prašom. Aš taip pat, Vladu, atsakysiu Žolino gatvės gyventojai. Viskas labai paprasta. Jūs kompaktiškai gyvenat, jūs turite bendruomenę, faktiškai ją turite. Jūsų rinkiminė apylinkė apima daugiau namų, bet ten yra pavieniai namai. Būtų logiška, kad jūs asmeniškai arba jūsų komanda išsirinktų kandidatą, paleistumėt parašų rinkikus tiek savo namuose, tiek aplinkę esančiuose, ir jūs būsit atsakingi už to mikrorajono, pavadinkime mikrorajono aplinką, bet skirtingai nuo dabar, kai jūs einate pas architektūros skyrių, ne, ir jūs iš ten išvaro, jūs jau kaip Jurkevičius sako, ateisit su Seniūnaičio pažymėjimu, ir jums joks architektas iš praeities, ne, pavardė, išvardės, jūsų neišvarys, o turės jumis skaitytis skirtingai negu dabar. Ir čia šita prasme bus absoliučiai visiems geriau. Ir aš raginčiau čia esančių bendruomenių, daugiabučių, bendrijų. Ką tai pasakėte, teisė daugiau neturėsime, negu pilietė, o dabar jau jo nebeišvaryti. Gamtiškai, kultūriškai, istoriškai susiformavusiuose mikroerojams. Kai kurie atvirkščiai gyvenate, nesuvoksi tų ribų, ne, pažiūrė žemėlapį, ten kaip dantytas pliuklas. Na, bet šiandien yra tokia situacija, tai yra viskas savanoriška, siūlau visiems mesti iššūkį. Ir sutikti, kandidatuoti, būti, teikti savo buvimus, savo savanorystę, uždegti kitus, sukurti aktyvus. Pone, jeigu galima, tada jūs. Klausimų čia nebus. Reiškia, mikrofoną. Kalbama apie 54 seniūnaičius. Tuo tarpu. Arčiau mikrofoną. Jis tai neveikia. O pirmojoje miesto taryboje buvo 51 deputatas. Taip kad gerbėmėjai, tai nieko naujo nėra. Tai yra jau buvę, bet nuimta ir vėl iš naujo daroma racionalizacija. Pirmieji miesto tarybos nariai be abejonės pastebėjo patys, man teko būti tarp jų, ir na, gavo tos patirties ta prasme, kad miesto biudžetas nėra toks kaip balionas, jis neišsipučia nuo norų, jis surenkamas visų mūsų darbo lėšom, mūsų veiklos būdų. Todėl
tikėtis, kad seniūnaičiai ypatingas problemas išspręs, tikrai neverta. Tačiau, kad galima šituo būdu padaryti sąmoningesnį tokį, be abejo, tai ir dialogui bus skirta, kaip ponė Velykienė sako, tačiau solidarumo principas, kad vienoje vietoje turi būti greičiau darbai padaryti, kitoje vietoje vėliau. Na, su tuo teks susitarti. Aš dar vieną pastabą pasakysiu. Prisiminkite, ką norėjo pasakyti Imandas Vėsės. 89-90 metais Lietuva turėjo europinės demokratijos modelį. Mieste buvo 51 apygarda rinkimų ir apylinkė. Ir kiekvienoj buvo renkamas savivaldybės tarybos narys. Reiškia, kiekvienas tos apylinkės gyventojas turėjo savo deputatą. Taip yra visoj Europoj, išskyrus Lietuvą. Dabar seniūnaičiai, jie nėra tie tikri deputatai, nes na, tai yra savanoriai. Savanoriai ir rinkimai iš tikrųjų nėra visai tikri. Bet kokiu atveju yra mažas žingsnelis europinės kultūros. Ponė. Jeigu aš būčiau miesto meras, aš teikčiau tarybai siūlymą patvirtinti atskirą eilutę seniūnaičiam finansavimą. Proto ribose. 10 popieriaus lapų dienai, pora tušinukų, mobilus ryšys 90 litrų mėnesį, benzinui 100 litrų. Bet aš nesu meras, tą sprendžia tarybos nariai. Anksčiau ir vėliau, kai bus, aš to nekiek nebijoju. O kol kas aš vis tiek, kolegos, kviečiu sugrįžti prie pagrindinės ir pradinės minties. Ne, tai yra savanorystė. Pinigai čia yra po to, vėliau ir tikrai ne šiandien. Tuo labiau, kad pasikartosiu, daugumą jūsų čia visi esat savanoriai. O klausimas būtų Alinai Velykienei. Du klausimai. Pirmas, kaip bus tikrinami surinkti parašai, ar tas pats žmogus turės galimybę ir ar tai bus leidžiama pasirašyti keliuose lapuose ir pas vieną, ir pas kitą. Labai paprastai atsakysiu. Gyventojų registro duomenų komisija neturi nei įstatymų, nei direktorius įsakymų įgaliojimų tikrinti. Šioje vietoje išeina taip, kad gyventojai, kurie deklaravę gyvenamą vietą arba atvykę nuomoja butus ir gyvena toje teritorijoje, turi teisę rinkti seniūnaičius. Gyventojai turi teisę pasirašyti už visus pas juos atėjusius kandidatus į seniūnaičius, tačiau kaip išrinktas seniūnaičių bus tas, kuris turės daugiausia tos seniūnaičios gyventojų parašų. Ir teisingą supratome, kad tas pats galės pasirašyti pas pirmą ir pas antrą ir pas trečią. Čia jau gaunas tikras kodėlis. Kitas klausimas. Yra susidarytas ir tik iš savivaldybės administracijos darbuotojų komisija šio rinkimų klausimą. Kokia jūsų nuomonė, ar nebūtų tikslinga į šią komisiją įtraukti miesto tarybos narius, visuomenės atstovus ir ar nors galėtumėm būti kaip stebėtojai šioje komisijoje? Šios komisijos sudarymą
nustatė teismo sprendimą, tai yra administracijos direktorius yra įpareigotas sudaryti, tarybos nariai į komisijas yra traukiami tik tai mero potvarkiu. Tai yra meras sudarydamas komisiją gali kviesti tarybos narius ir deleguoti administracijos direktorių administracijos darbuotojų. Šioje vietoje buvo sudaryta komisija, aš galiu tiesiog galbūt įvardinti iš kokių asmenų. Tai yra du savivaldybės teisininkai, gyvenamosios vietos deklaravimo skyriaus vedėja Kristina Božienė, Gražinė Mantaitė teisės skyriaus vedėja, Andrius Kačianas teisės skyriaus specialistas, Roma Gadeikienė socialinės infrastruktūros skyriaus specialistė ir Alina Velikienė. Dabar norėčiau pakomentuoti gerbiamą Valdą Panaglių apie tai, kad komisijos skurko tik iš savivaldybės darbuotojų, kokie jūsų nuomonė. Nes mes kalbėjom apie bendradarbiavimą su visuomenė ir savivaldybė tiesiog geranoriškai gali priimti tą bendradarbiavimą. Skatimas tai negina. Puikus pasiūlymas, nes aš asmeniškai tai siūlyčiau administracijai papildyti tą komisiją nevyriausybinių organizacijų atstovais. Nors tai tik... Ne, žiūrėkit, kolegos, gal logikos yra, sakysim, kai kuriais atvejais nekvies tarybos narių, Seimo narių. Vis tiek pagrindas yra nevyriausybinės organizacijos. Manau, kad būtų teisinga pildyti bent jau pradžiai nevyriausybinėmis organizacijomis. Čia mano asmeninė nuomonė. Nu, tai administracija pati gali apsispręsti. Kas čia, pavyzdžiui, man aš būčiau administracijos darbuotojas, pamatau, kompaktiškas, reiškia, bendruomenės dešiniam kampe, mažiausiai tris jau realiai veikiančias. Aš jas ir kviešiu jų atstovus. Ko ir surinkom, sukvietėm žmonės į šitą salę, tam, kad pakeistumėm šitą blogą situaciją, kai žmonės eina visur kaip jau pinigų. Ir geriausias vaistas dėkti savanorius. Savanorius eina ne dėl pinigų. Pilna salė rodo, kad vilčių turime. Ar pavyks išsirinkti? Aš, matydamas veidį šitoj salėje, nei kiek to nebijoju, kad daugiau negu pusė seniūnaičių bus tikri, tikriausiai savanoriai ir šitą klausimą išspręs. O dėl šiukšlių aš galvoju, kad seniūnaičių sueiga galėtų būti labai rimtas žmonių gynėjas, nes buvęs meras Taraškevičius po mūsų mitingo aiškiai pasakė. Matai, Naglė, tavo ir tavo bendražygių prašymą pakeisti šiukšlių tvarką remia tik tai 2000 klaipėdiečių. Bent 5 būtų atėję, aš būčiau jūs pasikvietęs pasikalbėti dėl keitimo. Tai va, kai surinksi 5000 atgimimo aikštėj, aš pasižadu tau savo kabinete pradėti nagrinėtos tvarkos pakeitimą. Tai šita prasme aš noriu pasakyti, kad seniūnaičiai gali būti kuo puikiausi atstovai, iš tikrųjų taip pat ir šiukšlių klausimas. Aš atsiprašau, bet labai sudėtinga būtų tiems seniūnaičiams, kurie norėtų atstovauti surinktos parašus, kadangi dabar žmonės ne iš vandentiekio ateina iš dujas tikrinti, žmonės neįsileidžia į būtus dėl tos kriminogeninės padėties. Tai kaip, pavyzdžiui, jeigu aš norėčiau būti, kaip aš tos parašus susirinksiu? Čia problema yra. Pakabinkit skelbimą savo laiptinį ar tam name, kad tokią dieną, tokią valandą ateis apklausti jūsų dėl seniūnaičių išrinkimų ir gyventojų ateis. Bet pakvieskite juos, kad jie išėjo. Taigi, ponia, jeigu jūs kandidatuot žadate, jeigu tai yra mano apygarda, aš jums padėsiu, kadangi bendraujam su pirmininkais bendryjų. Suvesit, duosit telefoną, susitiksit, susipažinsit, viens kitą įvertinsit ir tiesiog pirmininkai palydės pas savo bendrijos narius ir tikrai tos parašus surinksite. Bet atsakydamas į jūsų klausimą, pirmadienį pateiksiu prašymą merui, kad šita komisija, kuri galba seniūnaičių rinkimus, būtų papildyta tiek šešiminės organizacijos atstovas, tiek miesto tarybos. Labai ačiū, nes būtent bendradarbiavimą galime mes pasiekti labai daug. Ir dar vienas tiesiog klausimas. Tiek Vilniuje, tiek Kaune seniūnaičiai jūsų kandravavo. Klaipėdoje tiek dabar. Tiek Vilniuje, tiek Klaipėda pasirinko tokį lengviausią, tiesiog pagal rinkiminės apylinkės. Vienoje seniūnaitijai porinis kaimynas su neporinė mano kaimynė, jau bus skirtingos seniūnaitijos. Kokia jūsų nuomonė apie šitą seniūnaitijų skirstymą?
Na, matot, kadangi aš galiu kalbėti apie įstatymą. Įstatymas tiesiog nubrėžia, kad reikia steigti ir tą teismas patvirtino. Bet kaip, tai ta pati komisija, administracijos direktorė, susigėdus komisija ir parengė tos nuostatus, ką ponė Alina Velikienė ir pirmininkė yra tos komisijos, ir jie ten sudėliojo, kaip turėtų būti renkami seniūnaičiai. Nėra įstatymė parašyta, kaip seniūnaičius rinkti ir jų teritorijos atskirti. Aš galbūt tiesiog pasakysiu, tarybos sprendimas buvo 2010 metais Liepos 2 dieną patvirtintas dėl seniūnaitijų sudarimo, kurioje buvo aiškiai apibrėžtos seniūnaitijos yra pagal apylinkių ribas, kodėl tokiu keliu nueita. Todėl, kad lengviausia yra pagal vyriausios rinkimų komisijos nurodytus namus, tai yra adresus, tuos žmonės suskaičiuoti. Nes labai reikia vis dėlto žinoti, kiek žmonių toje seniūnaitijoje gyvena. Bet mes šiuo metu esame gavę siūlymų, kad gyventojai norėtų kitokių seniūnaitijų teritorijų. Jiems svarbiau būtų tam tikrą mikrorajoną apsibrėžti, kuri, nes vienodos problemos ir panašiai. Bet, sprendimas dėl seniūnaitijų ribų pakeitimo yra rengiamas šiuo metu. Bet tai visiškai nėra susijęs su seniūnaičių pirmaisiais rinkimais. Todėl šis tarybos sprendimas, kuris bus parengtas dėl kitų seniūnaitijų teritorijų arba apibrėžimo, tai galios tik tai sekančiam seniūnaičių rinkimui. Taip, kita kadencija. Nes ir iš architektūros, ir iš visų žmonės prašo, mes čia esame bendruomenė, mus padarykite seniūnaityje. Tai tą mes darome, bet mes negalime šių seniūnaitijų rinkimų procese keisti seniūnaitijų ribų.